Filosofas Alvydas Jokubaitis šiandien studijoje. Ant stalo jo naujausia knyga – Politinis idiotas apie neišvengiamą politikos kvailybę. Dostojevskio idiotas irgi greta, todėl kad naujausia Alvydo Jokubaičio knyga, kurioje svarstomas asmens ir visuomenės santykis, remiasi Dostojevskio tekstais. Ne vien tik idiotų, bet ir kitais. Aš atsimenu, vieną kartą bandžiau čia prisikviesti Solveigą Daugirdaitę, kuri yra literatūros kritikė. Kam reikalinga ta literatūra? Pasakė man literatūros tyrinėtoja. Jokais, aišku. Aš žinau kam. Užtat, kad mes patys esam literatūra. Kiekvienas žmogus yra viduj nuo ryto, vat šiandien, kai aš tik save ryte atradau, tai aš pradėjau su savim kalbėtis, apie save pradėjau kalbėti, viskas prasidėjo. Bet iš tikrųjų visą laiką kalbėsi su savimi. Ir net komunikuodamas su kitu žmogum ir paskui reflektuodamas tą komunikaciją, tu kalbėsi su savim. Ir mes vat save matai kaip literatūros kūrinį, nes jeigu nori save apmastyti, vat, tai esi net, yra viduj, vat čia ir knygoje tas yra parašyta, kad yra Jokubaitis, kuris žiūri į Jokubaitį. O tas Jokubaitis, į kurį žiūri, yra panašiai kaip literatūros kūrinys, va, kaip šita knyga ar kažkas tokio. Tam tikrą prasme, aš jau save objektų esu padaręs, nes kūrinys jis... Kiti skaito irgi tarp kitko tą knygą, vat pažįstami, nepažįstami žmonės bando perskaityti mano knygą. Greičiausiai jie nepataiko, bet gali būti, kad jie geriau perskaito mano knygą, negu aš pats perskaitau. Nei, nesenai išlista 2019 metais, bet jau jūs sakote, kad žmonės tenai neperskaito to, ką norėjote pasakyti. Aš taip išgirdau. Nežinau, dažniausiai visi, bet iš pavadinimo gal, na, atrodo, turėtų būti lengvesnė. Aš norėjau, kad būtų, na, kad būtų žmonėm knyga. Kažkaip gyvenimo pabaigoje norisi ištrūkti iš akademinių kanonų ir priartėt prie to, ką daro filosofai, kurie, pavadinkime, yra normalus, ką darydavo Platonas. Jų knygas gali skaityti ten vidurinės mokyklos mokinys, jos yra ir puiki literatūra, ir kartu ten yra išmintis, tiesos ieškojimas visko, ko reikia. Dabartinė akademija, tai jinai gyvena savo pasaulį, jis susigalvojo standartus, kurie didelę dalimą užmušė tą filosofiją ir kaip Nyčia sakė, vietoj filosofų atsiranda filosofijos darbuotojai. Tai aš norėjau, bet šitoje knygoje kažkaip, net man patiko, kai ją rašiau, kad tarytum jau ne aš norėjau, ne, kažkokia apsėdimas čia toks buvo, kažkaip labai, labai man norėjosi, kad ten reikėjo su ją baigti tiesiog. Bet aš paskui reikėjo baigti, jau rugpjūčio mėnesį atsimenu, man jau supratau, kad viskas jinai, jinai jau pradeda imti viršų virš manęs ir reikia ją atiduoti leidiklą, jeigu kas nors ims arba iš vis išmes, nes daug galvojau apie tą dalyką, o rašėsi labai lengvai kažkaip. Nu, tai, bet dabar, kai pažiūriu, Lietuvoje atsitiko taip, kad mes žaisdami čia savo akademinę filosofiją padarėm taip, kad Lietuvoje, išskyrus tą burbulą, kuris ten yra, universiteto kelios auditorijos Lietuvos žmonės visiškai atprato nuo filosofijos. Nes filosofija irgi yra literatūra, ta pačia plačiausia prasme. Taip. Kai žmogus skaito save, jis ten būtinai randa filosofinius klausimus. Žurnalas Laimė ar Kosmopolitan yra filosofiniai žurnalai. Moteris daugiau gal. Jo, bet jeigu skaito, tai ten yra apie grožį, apie gėrį, apie gyvenimo prasme. Tikrai aš pas dantistą kartą skaičiau tos žurnalus, tai ten, o gal, čiagi filosofiniai žurnalai ir tai niekur nedings, bet va čia ir buvo noras, kad jinai būtų tokia, būtų filosofinė ir kartu nebūtų akademinė kombinatorika ir išsidirbinėjimas prieš akademinę publiką, bet labai sunku nuo tų įpročių įsivaduoti. Tobiau, kad kažkaip kai kurie dalykai atrodo tau pačiam jau yra čia filosofiniam tam kanone suprantama, o žmonėm ten, nu, aš ant žmonos net išbandžiau, oh my god, nutariau, kad nereikia kankinti, nes... Šitą knygą? Jo, kad nelabai, kai nelabai žmonės žino, tai
Jiems taiga atsiranda tarpas ir jie turėtų būti viskas vien tik knygoje, o kai atsiranda tarpas, jiems reikia kažkur kitur žiūrėti ir tai jau yra pabaiga. Aš įsigijusi jūsų knygą. Iš karto pasijėmiau Dostojevskio Idiotą, na taip primityviai pagal pavadinimą, nors jūs daugiausia remiate užrašais iš pogrindžio. Taip. Čia irgi tokia apgavystė yra. Taip, bet idiotas skaitydamas niekas neapsigaus. Taip, kad neprapus pašalį. Ne, idiotą neapsigaus. Jeigu, aišku, ne čia šitos knygos vertė, bet ir priminti apie tokią literatūrą ir jeigu kažką dar paskatins pasiimti, tai irgi gerai. Jūs sakėt, jau pajutot ir žmona nesuprato ir jau jeigu artimiausi žmonės, mylimiausi, čia galim kalbėti apie tai, nesupranta, tai ko norėti iš kitų. Bet aš tada pabandysiu bet savo laimę. Bet aš nelabai pergyvenu. Nepergyvenat, jau leidžiat savo nepergyventi dėl to, ar būsit suprastas. Šio jūsų knygoje buvo parašyta komunikacijos krizė būtina asmeniniam augimui, ar čia jau aš perteklinę informaciją turiu galvoje? Turbūt pas mane gal nėra, bet aš tokį irgi galėčiau pasakyti. Tai reiškia, kai mūsų nesupranta, mes kažkokiu būdu tobulėjom, nes paskui pasišnekam su savimi. Taip. Tai mano, bandysiu aš laimę. Taip. Ir gal man atrodo, kad tai yra akivaizdu, galbūt reikia ieškoti kažkokių paslėptų prasmių, bet čia yra Dostojevskis ir tie visi psichologiniai personažai jo, kurie mums įdomus, kai mes skaitome kaip asmenys, bet čia yra politinė filosofija, todėl, aišku, neišvengiamai atsiranda visuomenė, politika ir visi kiti visuomeniniai žaidimai ir visa šita knyga, mano manimu, man bent jau sakė, kai aš skaičiau, ragino mane apmastyti savo nevisuomeniškumo priežastis, esmę, motyvus, savo kažkokį tai įgimtą nevisuomeniškumą. Ir kadangi aš dabar nežinau, aš esu tam tikroje visuomenėje, Lietuvos visuomenėje, Europos visuomenėje, kažkokį tai netgi, ne tą, kaip jūs vadinate, prigimtinį nevisuomeniškumą, bet sąlygų primesta norą trauktis į tą pogrindį ir kai pabandai tą kažkam pasakyti viešai arba va, tokiam privačiam pokalbėje, tau dažniausiai pasakoma nepilietiškai mastai arba dar kažkaip, bet vidinis žmogus, apie kurį jūs čia daug kalbate, man sako, traukis, ten bus saugu, ten bus, nežinau, ten bus namai. Ten bus namai, taip. Tai štai politikos filosofas ragina mus apmastyti savo nevisuomeniškumą. Taip, aš turiu ir turiu ypatingą meilės istoriją su Dostojevskiu, nes aš kažkaip buvau prisiekęs, kad aš niekada nenaudosiu Fiodoro Michailovičiaus. Nes per daug jis man brangus yra. Niekada aš nerašysiu mokslinio straipsnio, nes tai jau kažkas tai kaip žemo būtų. Aš nenoriu užgauti tų, kurie tą daro, bet aš tiesiog, man jis vienintelis rašytojas yra. Ir kaip jūs vienintelis, nes kiti šiaip rašėjimas yra. Na, aš suprantu, kas yra ten beletristika, aš suprantu, kad Buninas geriau rašo ten. Arba ten, kas ten Hesse, kas yra, ar Tomas Manas, bet... O tos visus, apie kuriuos mes išgirstam per kasmetinės knygų mugės, iš viso net neverta minėti. Nu, šiaip, kartais aš paskaitau, šiaip, rašeivos. Tai yra visiems paskaityti knygą geriau, negu narkomanija arba alkoholizmas, manau, kad... Ir, kaip sakot, labai gerai, pradėjot nuo to, kad yra tas Aristotelio pasakymas, ir kadangi iš tikrųjų mane domino politinė filosofija, ir pagrindinis tikslas čia buvo įrodyti, kad žmogus nėra iš visuomenės. Ir aš tikrai esu įsitikinęs, kad žmogus nėra iš visuomenės, ir jis yra politinis gyvūnas, būtent todėl paradoksaliai, kad jis nėra iš visuomenės. Tam tikra dalis žmogaus neįmanoma išvesti iš gamtos, kaip besistengtų ten evoliucinės, ten psichologijos ar ko atstovai. Vis vienas yra toks tarpas, žmogaus neįmanoma išvesti iš visuomenės. Ir šitoj vietoj, kai aš susidūriau, aš pradžioje net negalvojau, kad reikia Dostojevskio, aš noriu pasteisinti prieš Dostojevskį, kad kodėl aš tai padariau. Ir paskui galvoju, nu tikrai jis nėra iš visuomenės. Ir yra ta vieta, kur aš užrašų knygutės, aš prisiminiau, kad aš mačiau, kad jis taip ir užrašęs, kad žmogus yra iš visuomenės, bet jis nėra visas iš visuomenės. Ir va, būtent šitoje bibliotekoje vasarą aš galvoju,
Šiandien teisingai atsimenu, ten turi būti užrašų knygutėse. Ir ne dėl to, kad tai būtų svarbiausia, aš jau tada žinau, ką aš noriu įrodyti. Ir pagrindinis dalykas yra, kai mes šiandien čia norim padaryti žmogų iš visuomenės, lygiai tas pats buvo sovietmečių, kad žmogus be išlygų yra iš visuomenės. Dabar irgi mano, kad žmogus yra be išlygų iš visuomenės. Tai yra klaida. Tai reiškia, mes iš vis nesuprantam, kas yra visuomenė ir kas yra žmogus. Ir tam tikra prasme, tai yra politiškai pavojinga klaida. Tai reiškia, kad mes nesuprantam, kas yra žmogus. Mes jį sukandę dantis grūdam į tą visuomenę, o jis tam tikra dalim nėra iš visuomenės. Net stengdamas jis negalėtų būti visas sutilpti visuomenį. Ir tada pagrindinių herojų, iš tikrųjų galvoju, nu, vat, jeigu reikėtų savokos, tai tampa tas pogrindžio žmogus, Dostojevskis. Tarp kitko, Dostojevskio ten, tam pogrindžio žmogui, ta visa pradžia, jis yra kūrinys kūrinį. Matosi, kad Dostojevskis kažkokį tekstą turėjo ir tas, kas yra po to, ten tas Popovodo Mokrovo sniega, tai jau gal netiek svarbu. Bet jis man padėjo su pačia savoka. Ir aš matau, vat, kaip yra rūpinamas politikai, kaip masto apie žmogų, ten praktiškai jo nėra. Ten yra mąstoma proceso savokom, yra mąstoma apie viską, kas yra už žmogaus, kas yra tas mokslinis požiūris, jis nagrinėja procesus. Ten nėra asmens. Dabar negaliu padėti iš fondų pogrindžio žmogaus, bet aš turiu idiotą. Ir kiekvienas, kuris skaito šitą knygą Dostojevskio, jūs beje pastebėjote, kad literatūros kritikai beveik nei vienas nėra padaręs savo ašinę tyrimų idėją, nepaėmęs to teiginio, kad Dostojevskis yra nevisuomeniškas žmogus ir kad jo veikėjai yra nevisuomeniški žmonės. O žmonės jūsų, kaip politikos filosofo, kaip asmens, tai yra dabar jūsų ašinė idėja, kalbant apie Dostojevskį, aš supratau. Ir aš skaitydama idiotą, radau tokių, sakyčiau, čia mes galim leisti savo pacituoti truputėlį, tokių puikių citatų, kurias kiekvienas mes savo kasdieniam gyvenime tokius jausmus jaučiam ir jie mums yra signalas, kad mes tikriausiai esame nevisuomeniški. Atsimena, toks veikėjas Ganė yra. Jis bando būti visuomeniškas. Tos pastangos yra tokios, taip gražiai dostojevskiškai vaizduojamos, jam ir santoka, ir ryšiai klubiniai garantuoja tą sėkmingą visuomenišką statusą, jeigu jis pasirinks santoką. Ir jeigu elgsis taip, kaip numato neformalios tam tikrų džentelmenų klubų taisyklės. Na ir draskosi žmogus tarp savo vidinio asmens ir išorinio pasaulio. Ir yra tokia viena frazė jo su savim kalbanti. Su savim beje, ne dialogas, tai irgi turbūt svarbu. Ir pinigus jam siūlo ir jisai masto. Tai jeigu aš dabar paimčiau tos pinigus, kurių jam taip trūksta, taigi galėčiau ką pirmiausia padaryti, tai išeiti iš visų tų savo klubų. Pirmiausia, tą ir padaryčiau. Paradoksas. Paradoksas. Mes kažkaip pripratom prie to tokio funkcinio žmogaus. Tas išorinis tai žmogus yra funkcinis žmogus. Bet ir va čia tas Ganės atvejis, apie kurį kalbat, jis gerai rodo, kad nu, aš gerbiu politikus, nes kiek jie gali ištverti va, to išoriškumo ir to funkcinio žmogaus, to kalbėjimo į išorę. Tos komunikacijos, kurie yra varginant vidiniam žmogui, bet baisiausia, kad mes priprantam po to ir mums patinka net. Aš čia tarp kitko kitas herojus knygoje yra beveik Paskalis padarytas. Paskalis sako, kad mes norim pabėgti nuo to vidinio žmogaus, visą laik metam save į išorę, kad tik jo nematyti, nes su juo yra būt nelengva, bet tai galite įsivaizduoti, kokią mes turim politiką, bet kad staiga mes turim tą politiką, kur mes vieni kitiem tapom objektais. Mane nelabai stebina, kas vyko 20-am amžiui, kad mes galim pastatyti fabriką ir masiškai naikinti vieni kitus. Čia yra tesinys to dalyko, nes mes pradėjome matyti tik va, tą lotynišką savoką individuum. Tai yra, matai, atoma. Šitas čia graikiško atomo yra lotyniškas atitikmuo. Mes pradėjome mąstyti vienas apie kitą kaip fizikai, bet pagrindinė dalis, kad mes nesam fizikos objektai. Literatūra ir ilgą laiką menas stengiasi ginti iš paskutiniųjų tą vietą, nes mokslas funkcinis yra. Mokslininkui nėra skirtumo, ar Vilija, ar Jokubaitis, mes esam pakeičiami. Kintamieji ten, o literatūra kaip tik jinai kalbėjo apie tai, kas yra nepakeičiama net pačia savo forma. Bet man atrodo, kad ir menai pralaimėjo šitą kovą prieš funkcinį mąstymą. Bet ar kada buvo kitaip?
Ar kada žmogus jautėsi gerai su savoju vidiniu aš? Visą laiką tas pasakymas, ar kada buvo kitaip. Jo, čia geras. Niekada nebuvo kitaip, niekada nebuvo kitaip. Ir viena linija, kuri labai ryškiai matosi krikščionybė. Nu, krikščionybė ten yra, turbūt krikščionis daugiausia prisidėjo prie to vidinio žmogaus atradimo. Tai ten yra pasakyta, kad tas vidinis žmogus yra dramatiškas, kad niekas jo negali teist. O ta mintis ypač svarbi krikščionybė, kad niekas negali jo teist. Aš, kad aš turėčiau būti atsargus, va, teisdamas Vilį ar kuo nors kitus, nes ten yra, ohoho, kas yra ten. Ten yra labai sudėtingi dalykai, kurios, kai mes teisimės patys savęs nesuprantam. Nes vidinis žmogus iš tikrųjų jisgi pats niekada savęs nesupranta. Aš tik matau, va, Jokubaitį, kiek aš padariau save objektų mintyse, kiek aš matau. Bet ta akis, kuri žiūri nuolatos, tas, kuris yra aukščiau, jis visada gali, jis yra daug platesnis, daug didesnis. Jis rytoj nubūdęs gali, nežinau, ką pradėti daryti ir jis gali būti visiškai kitoks. Tai tas, vat, kai sakot, kad tai buvo visada, aš noriu pasakyti, kad tai buvo visada, bet žmonija visada stengiasi, krikščionybė yra pavyzdys, tarp kitko, netgi tas krikščioniškam pasaulyje susidūrimas judaizmo ar krikščionybės. Ir įstatymo religijos ir meilės religijos tam tikra prasme yra šito dalyko rodymas, kad iš vienos pusės yra tam tikra tvarka, turi būti tam tikras gyvenimo būdas, kuris yra numatytas ten 613 taisyklių, o iš kitos pusės yra tas vidinis žmogus, kuris arba kaip krikščionybė yra meilė. Taip, kad man atrodo, kad šiandien mes tik esam tam laikotarpį, kad mes visada funkcinis mąstymas jis išoriniai tvarkoj dominuoja. Bet tarkim, kokios krikščionybės laikais, pirmųjų krikščionių laikais yra primenama, kad ne, nu kas tai yra? Bet, Vilija, pagalvokit paskutinę gyvenimo dieną. Bet ne šiandien. Ne šiandien, jo. Bet kas žino. Bet įsivaizduokit, jeigu tai būtų galima, ką reiškia visi tie renginiai dabar, ką mes darom ir tie visi išoriniai. Ir kur dabar mūsų abiejų vidinis aš, kokie kišeniai, kai mes čia šnekamės, neva natūraliai. Ne, čia yra veidmainiavimas. Visiškai, bet jūs pasakėte dar vieną labai gražią frazę, gerą, tai tokia, kuri mus priartina šiek tiek prie kasdienybės, tos tokios banalios. Kiek vargšai tie politikai gali pakęst, pagailėkim jų, jūs kažką pasakėte, tokio, man atrodo, manau, ir žinot, kad taip, ir žinot, man atrodo, vat aš dabar kaip skaitytojo jūsų knygos gal pataikiau, arba bent jau man atrodo, kad į šitą knygą, į tekstą, į šitą mes galime žiūrėti kaip į tam tikrą tokį paradoksalų bandymą kažkaip gal empatiškai pažvelgti politikams į, kaip mes vadinamės, liaudį. O liaudžiai į tą elitą empatiškai, nes paprastai yra toks antagonizmas, nes, tarkime, tas idiotas Myškinas yra, jis net, man atrodo, pas jį nėra tos perskyros vidinio nėra. Ir visuomeninio asmens, jis nusileido iš sanatorijų. Jis integralus yra. Taip, jis toks, koks yra. Ne. Ir toks, koks yra, ir pabėgo atgal iš visuomenės, nes negali būti vidinis aš visuomeninėme pasaulyje. Tai paprastai yra priimta tarsi tokia politiko elito nuostata, kad į valdžią patenka tik tie, kurie turi kažkokių išskirtinių gebėjimų. Iš tikrųjų, skaitydami šitą knygą ir iš savo praktikos, mes galime galvoti, kad į valdžią visų pirma patenka tie, kurie nori valdžios ir kurie turi tokį tikslą. Ir todėl, jeigu žmonės, kurie yra valdžioj, kartais pasižiūrėtų į mus, kaip į tuos, kurie mes nesame kartu su jumis, nes mes nenorime į valdžią. Mes esam tie šiek tiek atokiau. Bet tada, suprasdami, kaip jūs ką tik pasakėt, vargšai jūs, kasdieną rišat savo tą kaklaraištį, dedat savo vidinį aš į kišenę ir galvojat, kad kai išeisit į pensiją, nuvažiuosit į Kanarus, atsisėsit ir išsitrauksit jį ir būsit užsidirbę tą laisvę, jie kasdieną turi šitą kompromisą su savo vidiniu aš daryti. Taip. Tai verta pagarbos. Ir mes galime žiūrėti vienas į kitą. Tai va šitą knygą skaitydama, aš visą laiką galvoju apie tai. Žmonės, nevarykit jūs ant tų politikų. Nes kaip ir jūs, kas man dar patiko, kad be jokių išsisukai. Man labai patinka, Vilija, ką sako dabar. Patinka tikrai, nes ta tema, kurią dabar palietėt, tarp kitko, vat, kai rašiau tą knygą, galvoju, jūs pažiūrėkit, kas darosi viešoje erdvėje. Aš toje pat galiu atidaryti kokį nors portalą. Ir
vyksta nuolatos linčio teismai. Mhm. Įdomiausia, kad žmonės patys, kurie yra nuodėmingi, kurie yra silpni ir pažeidžiami, elgiasi, jeigu ankstesniais laikais ten žmogus padarė kažką blogai, atliko išpažinti, gavo išrišimą, nuodėmą, atleidimą, viskas. Jis iš naujo turi stotis. Vidinis žmogus jau yra toks keistas dalykas, kad sugalvot, yra atleidimas. Aš nežinau, kaip žmonės gali atleist, bet mintis yra tokia, kad jam yra atleista. O dabar ten koks nors politikas, jis ką nors padarys žmogiškai, tai visi suprantam, kad tokie esam. Nu, jis padarė nesąmonę, jis padarė kvailystę. Ir jį mėnesį, du, trys, keturis, viešai nuolatos jis bus linčiuojamas. Tai yra nežmogiška. Tai iš tikrųjų yra žiauru. Tai yra fašizmas, kuris šiandien yra pateisinamas. Atseit, nu, vat, jis prasikalto. Taip, jis prasikalto, bet dar yra normaliam pasaulyje atleidimas. Žinant, kas yra žmogus, vat, tas, kad jam reikia duot atsistot. Jis šiandien daugybę kartų suklupo. O kadangi politika yra viešumoje, jie yra labiau matomi. O demokratiniai politikai, Vilija, kaip sakėt, yra tai, kad į politiką galima ateiti visiškai neišsiugdžius. Tai yra demokratijos keliu. 19 amžiui čia visiems aristokratam, jie labiausiai to bijojo. Sako, klausykit, ateis į politiką tie, kurie, jie žino, kas ir koks žvėris yra tas vidinis žmogus. Jie žino, kad pirmiausia, einant valdyti kitus, reikia išmokti save suvaldyti, kas yra sunkus dalykas. Ir dabar, kai kada valdo skaičius, va, rinkimai bus paprasčiausia ateis žmonės, kurie atsineš tam tikrą skaičių, viską suskaičiuosim ir jie jau valdo. Aš nekalbu apie tai, kad yra žmonių, kurie turi politikoje tas stebuklas, kad kai kurie yra autoritetai, jie iš tikrųjų visi žiūri ir mato velnis, kad jis kažką turi. Neįmanoma būti autoritetų mechaniškai, neįmanoma būti autoritetų funkciškai, bet nu, Lietuvoje mes nematėm tokio dalyko. Per paskutinius 30 metų, manau, bet istoriškai galima tokių dalykų atsekti, nu, tarkim, pirmiausias, kas ateitų į galvą, Napoleonas. Dostojevskis irgi tas visada Napoleono tema būdavo. Bet paskui, kai visi pradeda rašyti jo biografijas, Vilija, tų didžiųjų politikų, pažiūrėk, kokia juokinga gaunasi situacija ten. Jis Vytautas didysis ten ir įsivaizduok, aš Jokubaitis rašau knygą apie Vytautą didį. Man toliai iki jo, man iki jo mylių mylės. O aš čia parašau ir pradedu jį kritikuoti, ką jis ne taip padaręs. Nu, tame yra kažkas, ir mano, kad tai yra objektyvų pirmiausia, ką Vytautui didžiajam reikėjo daryti. Na, jis buvo savo situacija, jis buvo savo laikę. Aš čia kaip pavyzdį sakau, greičiausiai su visais tais didžiaisiais yra. Neįmanoma paskui, kaip didįjį padaryti yra. Ir man patiko, vat, kai sakė tas, kad reikia iš tikrųjų jaus pagarbą šitiem žmonėm, kurie to ištveria ir kurie nepasikaria vieną dieną. Dar yra kitas dalykas, irgi jūsų knygoje. Politikas irgi žmogus, vargšas žmogus. Gerbkime jį už tai, kad jisai kasdieną eina į kompromisą su savuoju vidiniu žmogumi, o tu gali sau leisti to nedaryti. Dėl to, kad jis yra, O kitas yra dalykas, kad jis išeina į tą politikos lauką. Politikos laukas yra specifinis tikriausiai ir tai, ką jūs cituojate, ką pats rašote, man girdisi, tai yra laukas, kur žmonės meluoja, manipuliuoja, vaidmainiauja, bet galbūt aš taip tik tai skaičiau, man taip norėjosi gal skaityti. Ir tai yra savotiškas na, šio lauko taisyklė. Aš noriu pasakyti, yra bet viena mintis, kuri, kai skaitytojas skaitys, turėtų suprast, ką jūs sakėt. Jeigu žmogus žiūrėtume optimistiškai ir pasakytume, kad jis yra geras iš prigimties, Vilija, politikos nereikėtų. Taip, jūsų frazė ir kitų, kuriuos jūs cituojate, politika prasideda ten, kur baigėsi meilė. Politika prasideda ten, kur mes žinom, kad žmogus nėra geriausia šito pasaulio kūrinys, kad žmogus yra pavojingas, kad jis yra pavojingas. Ir čia yra, jeigu kita filosofija rinksės, pasakysi, kad jis yra geras, viską jis darys gerai, nu turėsi nelaimo. Todėl, kad aš nežinau, kuris nepasakytų, galima paprašyti surinkti 1000 žmonių,
kurie nepasakytų, kad jie yra silpni, kad jie kartais yra blogi ir kad blogis yra. Manau, kad visi taip pamastę šitą dalyką pripažintų. Ir politika yra būtent todėl. Makiavelis tą yra gerai sakęs. Jis sako, viskas būtų gerai, jeigu visi būtų krikščionis. Kadangi nėra visi nuoširdus krikščionis. Ir netgi vat, krikščionybė yra pakankamai apolitiška. Man to čia didelė tema tokia, kad krikščionybė iš vis ten testamente nėra su žodžio kultūra, nėra net. Sielą reikia rūpintis, ne tais išoriniais dalykais. Ir tau kiti žmonės nelabai ką gali duoti, tavo santykis su Dievu, bet kuris, tarp kitko, gali rasti tik vidui. Telė vieta, kur Dievą galima sutikti ir religijose ta problema yra, kad jie turi knygą, yra apreiškimo knyga. Čia raidė yra, bet kaip vidui sutinka jį žmogus skaitydamas. Ir jeigu jis neturi vidui šito susitikimo, šita knyga, šventa knyga pradeda prilygti Dostojevskio demonam. Jinai netenka savo prasmės. Vilė, atsiprašau, baisų dalyką pasakėm, kad man atrodo, kad Lietuvoje reikia suprasti, kad nustot meluoti apie optimizmą, kad nėra pagrindo perdėtam optimizmui. Baisiausia, kas yra šitam pasaulyje, greičiausiai yra žmogus šiuo momentu. Jo reikia labiausia bijoti. Jis turi atominius ginklus. Jis gali sunaikinti visą gamtą, jis gali sunaikinti visą civilizaciją. O jis dabar turi galimybę keisti DNR, paimti kažkokių neandertaliečių DNR ir pabandyti juos sugražinti į mūsų pasaulį. Ir jis labai nori dirbtinio intelekto. Taip. Tarp kitko, kad ištaisyti viską, ką aš sakau dabar ir ką mes kalbam, Vilė, aš manau, kad jis būtinai tą darys. Jis jau tą daro, tik tai apie tai dar nerašo. Iki galo jis turi pribaigti. Mes turim šitą norą. Iš to, ką mes dabar kalbam, kad mes esam silpni, pažeidžiami, pavojingi ir panašiai, vis aišku galima pagražinti, bet neįmanoma visiškai užglaistyti. Tinkas krenta. Tai bet yra viltis, kad padarysim va dirbtinį, tai jis nebeturės. Aš nežinau, ar čia yra viltis. Ką žinai, ar mokslininkai dirba iš galvodami apie viltį, meilę, kančią ir kitas tokias dvasines. Ne visi, bet dauguma. Man įdomu, ar galima kalbėti apie mylintį mokslininką ir neutralų analitiką. Ar apskritai šiame mokslo lauke įmanoma galvoti apie kažkokį žmoniją mylintį mokslininką? Ne, jam įdomu, jis ateina kiekvieną dieną. Kurios tas smalsumas yra? Smalsumas yra nuodėmė, tarp kitko. Perdėtas, jis yra kaip maistas, kai jo yra per daug, jis darosi pavojingas. Nu, tiesiog nereikia persivalgyti, nereikia persigert. Nereikia būti per daug smalsia. Bet aš tikriausiai nepaleisiu jūs iš tos studijos, kol vėl nesugrįšiu prie to klausimo apie politiką, ar ne? Kitas yra toks dar tyrinėtojas, aš jau minėjau jums truputį Richard Netlebov, tarptautinių santykių tyrinėtojas ir politinės psichologijos. Tai jis panašiai, kaip jūs žiūri į tarptautinės politikos lauką, jis žiūri per antikinius graikų mitus, kaip jūs Dostojevskio ir krikščioniškai pasaulyje žiūra, jisai turi antikinius graikiškus mitus, aš čia nesigilinsiu, nepristatinėsiu išsami, bet jis kalbėdamas apie politiką ir tą visą vaidmenystę, kurią mes vėlgi tie paprastieji liaudės žmonės, sakykim, taip linkia piktintis, jie meluoja, jis vėl apsimelavo, jis apsivogė. Nors patys tokie esam. Taip. Nes jie irgi žmonės, taip. Bet esmė, bet ką jisai sako, tai labai gerai, kad jie meluoja. Kol politikoje yra vaidmainiavimas, apsimetinėjimas ir mimikrija, tai reiškia, kad dar yra kažkokie tai moraliniai imperatyvai reikalavimai, kad žmonės dar kažkas varžo. Jeigu žmogus jaučia pareigą teisintis ir sakyti, ne, aš nevagis, reiškia, dar yra kažkokie tai kažkas, kas veršia taip sakyti. Vyve, taip. Nes, tai jeigu vat išeis, jisai ir pasakys, taip, aš vagiu, nes tai yra politika. Mhm. Taip, tai va tada jau bus tikriausiai moralės pabaiga. Pažiūrėkit, vaikai, kai vaikai auga, tai jiegi dabar nepradeda nuo Kanto skaitimo, nuo Sokrato, kas yra moralinė refleksija. Kai vaikas auga, jis tik imituoja, jis tarp kitko irgi tam tikrą prasme veidmainiauja. Jis iš meilės tėvam, iš baimės ar kažko, jis panašiai, kaip sakėt, jis žino, kas yra. Ką reikia bent jau pasakyti, kad tėvai būtų patenkinti, kad aplinkiniai. Bet vėliau jis, kai pradeda, jeigu pripratini prie jo, jis pradeda reflektuoti ir tada jis pradeda supras, kad tai iš tikrųjų turi būti neatskiriama jo aš dalis, jeigu tai pavyksta, aišku. Bet noriu pasakyti, kad tarptautiniai santykiai nesiskiria šitoje vietoje nuo mažų vaikų augimo ir auklėjimo. Tai kai vaikai yra, tai jie irgi yra veidmainiavimas, mimikrija.
Ir tai, tai paskui neišnyksta. Ir politikos pasaulis irgi toks ir išlieka. Veidmainiškas. Bet yra kitas dalykas, kad yra nuolatos tikrumo ilgesys. Jis irgi neišnieka, nes vidinis žmogus turi. Ir jeigu tam tikra išorė atsiranda jinai visiška svetima, vat kodėl knyga vadinasi politinis idiotas. Todėl, kad mano galva, vat, Dostojevskio idiotai yra kunigaikštis Miškinas, jis yra idiotas. Šiaip tai nuostabus žmogus, tobulas žmogus. Tai jūs priminkite gal ir primenate tiem, kas nežino savokos idiotas graikišką kilmę, kuri reiškia nepritampantis prie visuomenės. Tas, kuris nepritampa prie visuomenės, yra idiotas. Šiandien psichiatrai naudoja šitą savoką, bet aš čia ne psichiatrinė prasme, kad nu, jis iš vis negali, jis neturi sugebėjimo, jis neturi sugebėjimo būti kartu su kitais. Bet šiandien mes turim naują situaciją, mes pastatėm visuomenę, sukūrėm visuomenę, pagaminom visuomenę, kurioj, kai jie žiūri net pro televizoriaus ekraną ar pro interneto portalo ekraną ir galvoja, mama mija. Ir čia ta visuomenė, kuri nori, kad aš su ja būčiau. Ne, gal geriau aš tyliai ramiai pasitrauksiu vieną ar kitą formą. Ir mes turim visuomenę, kurioj sunku išbūti yra. Ir tai yra nauja idiotizmo forma. Komunizmą norėjom pastatyti. Ir nu pasakyti, kad dabar irgi kažkodėl tai užmiršom šitą dalyką, nes situacija yra kažkiek pasikeitusi, bet nepasikeitusi. Mes toliau norime varyti žmogų, padaryti jį laimingą, nes Dostojevskio va, tas pogrindžio žmogus ir jis tyčiojasi, kad nu, niekada jis nepadarysit manęs laimingo. Nėra tokios tvarkos. Jo, Miškinas yra idiotas, kuris mato savo neprisitaikymą prie visuomenės ir sąmoningai galiausiai vėl išeina, nes visuomenė netokia, kokioj tokie Miškinai gali gyventi. Tai dabar, ką jūs pasakėte, kad daugėja žmonių, kurie traukiasi į savo vidinius pogrindžius, į kažkokias galbūt draugų ratelius arba iš vis tokių pavienių žmonių, kurie gyvena savo vidinį pasaulį knygose. Bet ar jums netrodo, kad daugiausiai tokių žmonių yra tarp to sluoksnio, kurį šių laikinių terminai sakytumėm vidurinysis sluoksnis. Tas reflektuojantis sluoksnis, intelektualai, humanitarai, kurių darbas yra mąstyti, reflektuoti, šitas sluoksnis žmonių traukiasi. Ir yra drama, mano galva, šiuo momentu, kad, kai jūs pasakėt, humanitarai, ar socialiniai mokslai. Humanitariniai mokslai turėjo būti apie žmogų. Bet dabar, kokius mes turim šitos mokslus, jie yra ne apie žmogų. Jie yra apie tai, kas determinuoja žmogų, kas yra už žmogaus. Ir kad žmonės traukiasi, kad ieško ryšio, kad jiem yra svarbu. Ir aš manau, kad galbūt reikėjo šitą knygą sustiprinti. Greičiausia dabar jau žiūrint, kad sausio mėnesį jie išleido, dabar jau kovo mėnuo. Reikėjo skyrių apie meilę parašyti. Ar yra čia kažkiek tai užuomina? Čia visa knyga yra. Jūs kalbate apie krikščionybę, bet aš visada skaitydama galvojau, kad čia. Jonas Lenonas irgi dainavo apie meilę. Jo, jo. Ir Miškiną galima bet būtų. Bet va čia yra, kad yra žmonių, kurie yra, vat, kodėl jinai yra įdomi? Jinai yra įdomi tuo, vat, ta meilė ar krikščioniška, agapės variantą, ar net nebūtinai krikščioniškam, kad kitas žmogus pasidaro toks pat. Yra toks pats svarbus kaip tu, svarbiausia, jis nuo tavęs skiriasi, jis yra visiškai kitoks, jis yra svarbus ir tu leidai jam keistis, bet jis tau yra toks pats svarbus kaip tavo, aš tai yra neįtikėtina. Tai yra, va čia yra esminis skirtumas nuo viso to, ką mes matom visuomenį, bet labai nedidelis skaičių žmonių. Tai čia tikriausiai, yra, jeigu tu myli ir mes kalbam apie meilę tarp žmonių, tai žiūrėdamas į kitą žmogų, tu matai visų pirma žmogaus veidą, ja. Ne jo funkciją akademiniai bendruomeniai, ne jo vietą hierarchijoje, tu aukščiau ar žemiau, ne jo pažiūras politinės, tu matai žmogaus veidą, viskas. Bet čia vėlgi prabangos. Bet čia yra stebuklas. Čia yra stebuklas. Iš tikrųjų, tokia. Ir Miškino, aišku, istorija. Ten yra ir meilės, ir ten ne viena. Bet aš manau, kad ir tai politiškai reikšmingi dalykai yra. Kad mums reikalingas politikos mokslas, kuris kalbėtų apie
apie šitos dalykus. O gal mums nereikia politikos mokslo, užtenka literatūros? Aš būtent ir sakau, kad politikos mokslas nebūtinai yra tas, kuris nusižiūrėtas, kaip šiandien yra nuo sociologijos, o sociologija nužiūrėta nuo gamtos mokslo. Vilėsi, klausykit, turim žmogaus mokslą, kuris yra nusižiūrėtas nuo gamtos mokslo. Tai yra ypač sociologija. Yra, nu, kažkas ne taip yra. Nes aš kai įrodinėjau, kad žmogus nėra iš visuomenės, tai čia šita knyga yra tam tikra prasme antisociologinė knyga, nes nepagausit. Ir psichologai tas pats Joks yra. Joks pradedantis akademinį darbą filosofas tau šito neleistų turbūt pasakyti taip, kaip taip, jūs šito, dabar pasakėt. Šito neleistų pradžioj pasakyti. Ir man atrodo, kad tai yra blogai. Nes jis tai ateina blogai. Pažinti žmogų ar pažinti funkcionalius ryšius tikriausiai. Taip. O jūs, sakote, ir aš čia pasijuodinau, nes man labai patinka šitą jūsų frazę, labai panašiai Daujotytė Viktorija yra pasakiusi, pažintas visuomet nusileidžia savo dydžių nepažintam. Nu, palikime tų paslapčių. Taip. Šiek tiek. Taip. Čia gal iš mano, čia Viktorijos. Čia jūsų. O Viktorijos, va dabar neatsimenu mintinai, bet ji kažkaip tai sakė, ji kalbėjo taip, kaip jūs dabar kalbat. Apie mokslą, literatūrą irgi mokslas, kai kuriem žmonėm yra literatūrologam. Tai jį matyt kalbėjo, turėjo menį, kad kaip aš pavydžiu tiems poetams, lyrikams, kurie gali prasmę pagauti paviršiui. Va, poetiniu žodžiu, tu gali pasakyti viską nuo žmogaus gyvenimo pradžios iki pabaigos, bet štai va, netgi literatūrologos jau taip nebegali. Yra literatūra, kuri turėtų būti arčiausia vidinio žmogaus. Staigai jinai redukuojama į vairiausius ten politinius, ekonominius ir kitokius procesus. Ir tai yra, įsivaizduokit, literatūros žudimas, jos pribaigimas. Geriau šito nedaryti. Man kartais norėtųsi gerą literatūrą duoti žmogui užklijavus vardą ir pavardę, neduoti skaityti jokio kritinio straipsnio apie autorių ir duoti jam paskaityti. Ir ką žmogus pasakytų? Absoliučiai. Taip. Pirmiausia, reikia nuimti šitą juridinę funkciją, nes autoriaus pavardė Dostojevskis yra užrašyta todėl, kad jeigu iškelt bylą, reikės, kad žinotume, kam bylą iškelt. Ir vat duot nuimam autorių, koks skirtumas, kas kalba. Svarbiausia, kad žmogus rastų kažką, kas yra tokių knygų, kur visiems, bet kuriam žmogui ten bus pritaikyta. Jisai sakys, o aš irgi taip galvoju, kaip Bilė, mes pradėjom nuo to, kam reikalinga literatūra, tai kiekvienas gir sakys ten. Vat, kai aš pirmą kartą, aš idiotą, jo, čia. Taip, aš skaitau, aš čia yra galvoju. Apie mane, jo. Apie juos visus aplinkui, čia viskas parašyta. Bet įsivaizduokit, vat, rašytojai parašyt, vat, tokia dabar supranti iš laiko perspektyvos. Dostojevskis, tai jis nevykęs rašytojas yra, jis rašyt nemoka, nu, bet, ta prasme, nėra beletristas. Bet tas viskas atperka, ten, aš negaliu Bunino skaityti, ten, kur atsit. Literatūra yra kaip poezija. O čia yra toks, aš Liubaką sako, jis daugiau toks pranašas yra, čia neįtikėtina. Bet kad jis visų laikų pranašas. Visų laikų. Taip. Čia, aš kažkaip skeptiškai žiūrėdavau į Liubako tą mintį, kad jis yra pranašas, bet paskutiniu metu linkęs sutikti. Aš galvojau apie tai, kokas yra tas postsovietinis žmogus, kodėl jis yra kitoks, kas tas jo idiotizmas, jūs kalbate apie apie tai, kad na, meilės tarp žmogaus ir valstybės nėra, kai mes sakom, kad mes mylim valstybę, užsirišę geltoną, žalią, raudoną juostelę ant riešo, mes iš tikrųjų esam tiesiog jai lojalūs, rodom lojalumo ženklą, tas lojalumas yra kilęs iš pragmatinio skaičiavimo dėl kitų kažkokių priežasčių, negu turėtų būti meilė tam žmogaus veidui. Tai po sovietinių laikotarpių galbūt mes turėjome šiokią tokią iliuziją, kad mes nemylim savo šalies, nes jinai yra okupuota ir tikėjom, kad galbūt, kai mes turėsim savo namus, šalį tu šiek tiek tapatinom su tais prarastais namais ir galvom, kad jau kai mes turėsim savo, tai mūsų vidinis žmogus išeis laisvas į visuomenę. Bet taip neįvyko, nes valstybė visada yra valstybė, o politika visur yra politika. Ir galbūt posovietinis žmogus yra tiesiog dvigubai toks pribaigtas, dabar norėjau pasakyti. Bet dabar man patiko, super klausimas yra. Ir atsakymas. Nes, ir atsakymas super yra. Nes aš prieš 30 metų buvau toks Dostojevskio mėgėjas. Tai, žinot, vis sakydavo, kad reikia turėti kokį hobį, bet aš ne iš hobio, bet aš tikrai dėl savęs. Man, ir aš net
tik du kartus gal studentam esu netyčia sutikęs kažką pasakytam paskaitoje, bet visada jausdavau nepasitenkinimą. Bet man jis labai padėjo suprast, kas yra pasaulis, kas yra žmogus, aš to gyvenau. Bet 300 metų, vat, kaip sovietinis laikotarpis baigėsi, prasidėjo tas posovietinis, aš kažkaip atidėjau ir tiesa, net aš skaitydavau ir tyrinėjimų knygas apie jį, kas pasirodydavo, bet tada jau palikau ir galvoju, gal tas dalykas baigėsi. Ir panašiai, vat, kaip dabar Vilija sakė, tai vat, su draugais, su Olgiu Vladu, tai mes pradėjom kalbėti, kad kas čia darosi Lietuvoje. Ir žiūriu, kad visos kalbos krypsta į tai, kad velnės, reikia sugrįžti prie to, ką aš palikau prieš 300 metų. Kai mes per daug pradėjom gyventi, kad mes sukursim naują visuomenę, pradėjom gyventi iliuzijom ir pagrindinis dalykas, mes išmokom ten įvairiausių knygų, kas yra demokratija, kas yra ten tas, kas yra geras maistas, kitka. O praleidom pagrindinės knygas, kad nuo amžių, kaip vat, jau mes kalbėjom, nuo amžių yra tie patys klausimai, kas yra žmogus. Ir niekada nesukursi geros visuomenės, jeigu nesužinosi, kas yra geras žmogus. Simple. Viskas labai paprasta. Ir net kai įdėjau šitą pradžioje Bulgakovo, kai Volandas sako, jūs tokie patys esat. Nu, man šitą sceną, šito filmo sceną YouTube net, kur Basilašvilis. Taip, aš pasižiūrėjau irgi prieš pokalbį. Jo, yra puikiai padaryta. Bet būtų klausimas šiek tiek. Viskas tas pats pinigą mylėjo visą. Taip, Vilija, kaip dabar turbūt jau žmonės sugadino, nebūtų klausimas, bet kok nors projektų klausimas. Kodėl būtų paskolų klausimas? O, paskolų. Taip, tada Lietuviai buvo... visi kalba, kad yra laisvi, bet visi eina į tokią baudžią. Džiova, paskolų. Kad greitai man įdomu būt Dostojevskio trūksta Vilniui. Kiek yra išprotėjusių, kiek yra nuvargusių dvastiškai, išalintų, prasiskolinusių iš to gaila. Nėra Dostojevskio. Ir va čia mes turim vėlgi tą mano mintis, kuri jums irgi patiko taip pat kaip ir man, kad mes dvigubi idiotai, taip. Nes mes dar ir viltį turėjome, taip. Kad mes visi kažkaip tai rasim tos namus. Mes esam dvigubi idiotai, panašiai kaip man patinka ta mintis, kad sako, žinot, Platonas sakė, kad mes esam oloje, mes matom tik šešėlius. O paskui mes ant šitos olos pastatėm dar kitą uolą mokslo, tenai samprotavimo apie šitą uolą. Tai vat, po komunistinio laikotarpio mes ilgą laiką pradėjom ne savo žodžiais kalbėti. Ir iki šiol mes tą tęsiam. Lietuvoje net surast, aš pirkdavau anksčiau grožinės literatūros knygas ar kažką, kad žodis atsirastų mintis, kad galėtum pasakyti, o čia mano tikrovė. Vat kaip. Mhm. Ir dabar įsivaizduokit, prabėgo daug laiko, bet kad suprasčiau, kas yra Vilniui, man Dostojevskio idiotas padeda labiau negu vat, nusileidus keliais aukštais čia žemiau. Rasim lietuvių rašytojų kūrinius. Jie šiaip yra. Iš tikrųjų, man atrodo, tą klausimą, kam reikalinga literatūra, jūs ir pradžio atsakėt ir visiems aišku, kam mes reikalinga. Mes patys fiktyvus esam. Taip. Mes patys fikcija. Literatūra susijusi su gyvenimu, mes supratome, jeigu tai yra Dostojevskis. Taip. O jo, aš norėčiau, kad Vilniui Vokiečių gatve eina Raskolnikovas, kita gatvės pusė eina kunigaikštis Miškinas. Rogožinas. Jo, ta scena, kai jis nori užmušti kunigaikštį Miškiną, kai ką tik apsikeitę kryželiais yra, tai viena iš tų, kur užima kvapą. Panašiai, kai skaitai nusikaltimą ar bausmę, visą knygą pergyveni dėl žmogžudžio, kuris yra nužudęs du žmonės, bet ta Raskolnikova, kuri ten visą laiką sėki ir mumgi sovietmečių net neleisdavo skaityti, nes amoralu pergyvent dėl žmogžudžio, kuris savo norėjusi kalbėti, kad jis nori sukurti naują visuomenę. Su kirviu rankose. Ir prigimtis net laikė. Geriau į katurgą išėjo, negu bandyti sukurti naują visuomenę. Ir ten pabaiga yra tokia jau atleidžiant. Gal taip geriau. O mes, vat Lietuvoje, kai sako, dabar visi čia darbo kolektyvose, kitur, kas darosi šitoj šaly? Aš iš to, ką girdžiu dabar, nu, ir universitetus, ten tos vietos, kurios turi būti apsišvietusios. Nu, mes pragarą kuriam. Aš dabar norėčiau pacituoti, bet nerandu, bet gal ir nereikia. Kaip jūs rašote, kad posovietinis žmogus kiekvieną dieną išeina iš ryto ir kuria santykius gristus neapykantą. Bet nežinau. Man lengva buvo pasakyti, aš tiesiog dar prisidengiau Paskaliu. Taip. Kaip Paskalis sako, kad mes iš tikrųjų vienas kito nekenčiam. Aš blezas, nu,
man didelis autoritetas yra. Aš manau, kad didžiausias žmonijos genijus. O Džonas Lenonas dainavo All you need is love. Taip. Lengva, va. Lengva, taip. Lengva pasakyti. Taip. Bet ką žinau. Bet užtat muzika graži gera. Tai ir prie muzikos irgi galima būtų prieiti, bet jau ne šį kartą turbūt. Aš manau, kad mes gal įkvepiam vieną kitą skaitytoją ir žiūrovą perskaityti Alvydo Jokubaičio politinį idiotą. Vieną kitą ir daugiau. Ir Dostojevskį paimti dar kartą arba pirmą kartą kam nors. Ačiū labai ir už knygą, ir už pokalbį. Ačiū jums. Laikas prabėgo, nepajutau net.